Labai dažnai harmonikus, flageoletus rekomenduoju panaudoti, kada jūs renkatės naują gitarą pirkdami. Galit patikrinti pačios gitaros kokybę, nes jeigu grifas išlinkęs ar nėra labai gerai padaryta kokybiškai gitara, tai jį iš pat pradžių gali turėti pakankamai nemažą paklaidą derėjime. Kaip tai padaryti? Pasiima 12 skirsnį harmoniką ir tam pačiam 12 skirsnį prispaudžiat. Tai yra tas pats garsas. Ir žiūrit, ar nerėžia ausį tą patį natą per oktavą. Matot, pirmas styga visai neblogai, o kitas turėjo paklaidą. Ir jeigu tokiu būdu tikrinant naują gitarą užgaunat ir matot, kad prispaudus paklaida pakankamai didelė, ausį rėžinti, rekomenduočiau nepirkti tokios gitaros, nes reiškia pagaminta nelabai kokybiškai ir turėsit problemų visą laiką su derinimu. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.